Tiesos vaisius. Elohimo žodžiai širdyje. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. 20. Tiesos vaisius. Širdies žemė. Išmesk netiesą iš savo širdies ir padaryk ją gerą dirvą, pasiek tiesos sėklą ir augindamas tiesą dink vaisių. Žemės susigrąžinimas. Raskite netiesą, kurią Biblija sako išmesti arba nedaryti, išmeskite ją iš savo širdies ir padarykite ją derlingą dirvą. Sėti tiesos sėklas. Raskite tiesą, kurią Biblija sako saugoti, ir pasiekite tiesos sėklą širdies lauke iš derlingos žemės, auginkite ją ir neškite tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Projektas. 1. Projektas. Išmesk. 2. Projektas. Nedaryk. 3. Projektas. Laikykis. 4. Projektas. Daryk. Įvei. Projektas. Daryk. Išmeskite melą iš savo širdies ir paverskite ją gerą žemę. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. Mato 3:02. Skelbdamas, atgailaukite, nes prisertino dangaus karalystė. Mato 3:08. Duokite vaisių, vertų atgailos. Mato 4:10. Tada Jėzus jam atsakė, eik šalin nuo manęs, šėtone. Nes parašyta, viešpatį savo Dievą te garbink ir jam vienam te tarnauk. Mato 4:17. Nuo to laiko Jėzus pradėjo pamokslauti, skelbdamas, atgailaukite, nes prisertino dangaus karalystė. Mato 5:11. Palaiminti jūs, kai dėl manęs jūs šmeižia ir persekioja, bei meluodami visai piktžodžiauja. Mato 5:12. Būkite linksmi ir džiūgaukite, nes didelis jūsų atlygis danguje. Juk lygiai tai persekiojo ir iki jūsų buvusius pranašus. Mato 5:16. Taip te šviečia ir jūsų šviesa žmonių akivaizdoje, kad jie matytų jūsų gerus darbus ir šlovintų jūsų tėvą, kuris danguje. Mato 5:23. Todėl jei neši dovaną prie aukuro ir ten prisimeni, jog tavo brolis turi šitą prieš tave. Mato 5:24. Palik savo dovaną ten prie aukuro, eik pirmiau susitaikinti su savo broliu ir tik tada sugrįžęs aukok savo dovaną. Mato 5:25. Greitai susitark su savo kaltintoju, dar kelyje į teismą, kad kaltintojas neįduotų tavęs teisėjui, o teisėjas teismo vykdytojui ir kad nepakliūtum į kalėjimą.